Ar nenusibodo dar lyderiais būti? Nežinau, nesuprantu šito klausimo. Mums čia gerai, viskas fainai, čia mes dirbam, linksminamės, va, daužom butelis per galvas, normaliai viskas. Lyderiai, nelyderiai, čia hebragi, žinai, čia, nu, it's just the game. Bet taip pastovė 40 balų iš komisijos, žiūrovai gerai balsuoja, nesinori kada nors ten tos lentelės apačioj pabūti? Mes ne apie lentelės galvojame, mes daugiau, žinai, apie tai, ką mes darom senai galvojame, o lentelės jau čia ne mūsų reikalas, čia komisijos ir žiūrovų reikalas. Tai. Mario, o nenusibodo dar galgio bandymai nutarkuoti mums žandus su mikrofonu? Galėtų kažką ir naujo, aišku, sugalvoti, čia kažkaip, nežinau, bet jis matyt galvoja, kol galvoja, dar bado, o kai jau sugalvos ką nors naujo, tada jau tiek. O tas momentas, kaip ir pasirodymas savo butelių pra galvą dėjot, nebuvo baisu, kad kažkas nepasiseks? Ne, nebuvo, aš jau esu tai bandęs. Ir Irūna, jums nebuvo baisu po to bosom per šakės bėgiot? Buvo. Bijojo labai. Žiauriai baisu. O tai dėl ko bėgiot? Reikia. Tai dėl gero pasirodymo galima net pėdus susižaloti? Tai aišku. A jūs nebandėt? Kad ne, man nežinau. Pabandykite. Labai kelia nuotaikia. Mario, dar vienas klausimas, vis tik butelių pragalvo dar Irūną davė ne per daug vienam pasirodymui, išbandymui? Ne, kaip matote, su sveikas ir gyvas yra, ir su, yra didesnio skausmo, o svetimo skausmo iš vis nebūna, jums turėtų irgi skaudėti už mane. Šešėlis tavęs man reikia.